Gruodžio 3 dieną Kauno Žalgirio arenoje vyko M1 muzikos apdovanojimai. Kviečiame kartu pasižvalgyti, kuo pasidabinę renginio svečiai, žengiantis mėlynuoju kilimu. Apie šio vakaro įvaizdį, kas įkvėpė, kur vizija, kokia idėja? Mus įkvėpė Westernas, Amerika, mus įkvėpė Bikeriai. Jo, toksai miksas tarp bikerių ir tarp Westerno. Šį vakarą mane puošia mama su dukra Emilė ir Giedrė Jūrės, vietinės kaunietės. Įvaizdžių rūpinasi Viltė Kinderevičiūtė, mano stilistė. Visi žiedai, apyrankės iš Balarečio ir Katrė bei Artūras darė nuostabų makiažą ir plaukus. Kaip jaučiatės su tokia apranga? Neįprastai, bet smagu kartais pasipuošti, turėti progą kažkaip tikrai iškilmingai atrodyti. Faktas, kad neičiau taip niekada daugiau tiesiog į miestą, tai smagu turėti progą. Aš tiesiog turėjau tokį kostiumėlį, kurį žinau, kad noriu kažkur sudėti, bet niekada nežinau kur ir aš toks, čia būtų puikia proga jį ištraukti, nes kur daugiau uždėti aš nežinau ir mano mama tokia, jo, kur tu dar įdėsies, tipo, aš toks, nu jo, tai I guess this is the day. Apie savo šio vakaro įvaizdį plačiau. Goda. Tu mano, aš tavo. Okay. Tai Goda atrodo nerealiai. Kūrybiškai kaip barbė. O kaip aš... Kokie akcentai? Galiu pasakyti taip, kad ir ką Goda apsirengtų, vis tiek viskas ant jos atrodo labai gerai, nes jo šypsena tiesiog žavi. Goda, o kas pas jūs? Justo, aš nesu mačius gražiau apsirengusio, sertifikuotas, tobulai apsirengęs vaikinas, tiesiog aukšta klasė. Geriau nesu mačius. Oi, vizija paprasta, nes pats M1 jau diktuoja, kad tai mėlyna. Nu ir nuo tos mėlynos tu negali pabėgti. Tai žinok, man realiai porą mėnesių užtruko, kad rašiau Lagerfeldo tamsiai mėlyną kostiumą. Papasakokit apie savo aprangą šio vakaro. Šio vakaro apranga vadinasi tai, ką pamačiau spintoj ir ką Augusta padėjo užsidėti, tiesiog, kad atrodytų normaliai. Pritarėt tokiam sprendimui? Pritariu, labai gražiai atrodo. Aš ištikimės su savo stilistui, tai jisai visus mano įvaizdžius daro, tai Vainotas, Jakštas ir kartu su Balarečiu mane papuošė, tai esu labai dėkingas jiems. Kokia vizija? Vizija tai yra išlaikyti mūsų silvestriškumą ir kartu palaikome tokį balansą tarp kažkokio edginess ir glam. Kažkada prieš daug metų Agnė Jaglavičiūtė yra pasakęs, kad dar negimė vyras, ant kurio baltas kostiumas atrodytų gerai. Tai aš kažkaip pagalvoju, kad žiūrėk. Tai tikiuosi, kad jinai nuomonę pakeitė. Čia iš tikrųjų Benita Klimkytė, Memfita, kartu su mūsų stiliste Gabija Mikalauskaitė, kuria mums įvaizdį. Ir mes labai džiaugiamės, labai ryšku, labai šeškiška. Labai tinka ant mėlyno kilimo. Taip, didelis kontrastas ir aišku, mes šitus rūbus dar panaudosim ateityje, manau, kalėdiniam koncertam, tikrai. Juoda visada geriausias pasirinkimas. Šį kartą reikėjo kažko ekstravagantiško. Kas pas jūs ta Natelė šį kartą? Apatiniai, Kodėl? nes jų nėra. Truputėlį pro šalį. Ačiū labai! Žemaitė, mes jūs mylime. Šitiek turėti tu
turėti draugų. Sky, the stars, and shoot for the stars.